Kaip matome, vyksta Punsko ambulatorijos remontas. Gal galite papasakoti, kiek laiko jau vyksta? Vyksta tai dar neilgai, dėl to, kad apie mėnesį ir dar trūks gal kokius 3 ar 4 mėnesius, dėl to, kad nemažai darbų apimties yra. Pagrindinis dalykas tai yra stogas, tų langų iškeitimas, kurie dar mediniai, ir durų iškeitimas, ir sienų apšildinimas ir išdažymas. Tai yra pagrindas pats, nes stogo forma visai kitokia bus, dėl to reikėjo nuimti sluoksnį viršutinį stogo, kuris yra iš plokščių, ir kai jas nuėmėm, tai kai kartas pradėjo lyti, ir 3 savaitės galima sakyti, kad lyjo, tai dabar jau matom, kaip viduj pastatas atrodo. Sienų ir stogo remontas tai visam šitam pastatu, kurį mes matom kaip ambulatorija, nes vienoje dalyje veikia Karito stotis. O vidaus darbai tai yra šitoj pagrindiniai, kaip sakom, kur yra šeimos gydytojas. Tai tenais irgi yra naujos grindys, nauja šilumos sistema, vanduo ir kanalizaciniai dalykai. Ir žinoma, sienų glaistinimas, ne visose patalpose, bet nu, daugumoj, ten, kur yra pacientai priimdinėti. Taip kad džiaugiuosi šito, kad iš programos Lietuva-Lenkija teritorinio bendradarbiavimo gavom lėšas. Pagaliau pavyko dėl to, kad ne pirmas tai bandymas buvo dėl šito remonto, tai kaip ir ne pirmas bandymas buvo dėl Punsko mokyklos remonto, bet irgi pavyko, tai labai džiaugiuosi. Nu ir žinoma, iš partneriais mūsų yra Birštono rajono savivaldybė, kurie savo polikliniką remontuos. Neseniai buvau Birštone, tai pamatėm, kokio darbų apimtys ir kokį darbai tenais numatyta. Džiaugiuosi iš partnerių, nes yra tai patyrę partneriai ir tikrai su jais gerai bendradarbiaunasi. Na ir žinoma, projektas visas yra apie 1 000 000 eurų dviejom pusėm. Pasidalinom lygiai. Iš to 30% turi būti minkštoms veikloms, kaip mes vadinam. Tai reiškia, yra ir personalo apmokymai, bet ir bus, atrodo, 5 specialistai priims mūsų gyventojus savivaldybės konsultacijom. Taip kad irgi tokios naudos kitokios. Nu ir žinoma, laikui bėgant pažiūrėsim, ar dar daugiau kažko negalima bus bendradarbiauti, nes labai džiaugiamės, kad Birštonas tai yra kurortas. Tai irgi, jeigu tolimesnis bendravimas bus, tai ir mūsų žmonės galės ir tenais ar poilsiauti, gydytis, kažką tai du dalykus iš karto gerus padaryti sau. Taip kad tikimės tolimesnio bendradarbiavimo. Nu, o šiai čia nu, bus matyti, nu, pastatas, galima sakyti, kad tikrai pasikeis jo išvaizda, bet ir funkcionalumas, nes yra ir negaliems žmonėms ir liftas, tai reiškia jis laiptais tokias, taip kad, nu, atrodo, kad bus gerai. Nu, dabar tai labai baisiai atrodo viskas dėl to, kad mums lietus nemažai dalykų sunaikino, reiškia, kalbu apie pastatą. Nu, bet viskas yra į pataisymą, tikiuosi, kad orai dabar jau bus geresni, taip kad galima bus eiti į priekį. Rangovai, darbų vykdytojai yra, atrodo, patyrę ir neblogi. Nu, žinoma, kaip visada, aš norėčiau, kad greičiau ir geriau darytų, bet tam turim ir priežiūros inspektorus, labai irgi patyrę žmonės, taip kad nu, tikiuosi, kad viskas gerai pavyks. O ar pirmą kartą remontuojama? Šitą ambulatoriją taip, nes buvo mažesnių darbų, čia kurie lėšos buvo pagrindinai iš šeimos gydytojo pagal kontraktą, kuriuos užtaupo metų eigoje, tai buvo ir langai iškeičiami, ir buvo sienos glaistytos, bet tai buvo tik tais tokie einamieji darbai, o dabar yra kompleksiškas, o šitas pastatas, jeigu gerai atsimenu, tai 86 ar kažkuriais tai maždaug metais pastatytas, tai nuo to laiko nebuvo. Taip kaip ir Punsko mokykloj buvo viduj darbai mažesni, o dabar irgi kompleksiškai yra padaryta visa mokykla, tai taip kad labai džiaugiuosi šitų Europos Sąjungos lėšų. O kaip dabar žmonėms pasitikrinti sveikatą, ar jie turi bijoti tų visų remontų čia vykstančių? Tai reiškia, man atrodo, kad truputį sunkumų yra, bet gydytojai dirba taip, kaip ir dirbo. Nu, gal kartais, kai garsas eina, truputį gal kažkokių ir dulkių, bet irgi dabar žiūriu, kad atverta patalpos. Taip, kad gydytojai dirba normaliai.
Nu, sakau, visada tai ne taip, kaip jau be jokių darbų. Nu, čia yra operacija, kaip sakot, gyvam organizmui. Taip ir šičia, nes negalima buvo palikti pagal visus kontraktus, pagal visas teisės, palikti šitų patalpų ir persikelti kažkur kitur gydyti, nes sąlygos yra gautos šitai vietai, šitai pastatai. Tai taip sakant, rudenį jau bus graži naujoviška ambulatorija. Graži tikriausiai, pusiau naujoviška, nes jeigu ne viską remontuojam. Bet taip, taip, dėl to, kad dar vis tiek ir laidai irgi yra aliumino, tai mes norim irgi pakeisti į varinius. Nu, viskas lygtais taip modernizuota. Nu, pagrindiniai geri darbai yra padaryta tam, kad tarnautų dar, nu, pagal mane, apie 30-40 metų turėtų tarnauti be remontų. Taip, kad nu, turėtų būti viskas gerai. Gerai, ačiū. Ačiū labai jums.